Naujausias pasaulio žaidimas futbolas pristato. Utenos Utenio radio laida Vienas tikslas, viena komanda. Kiekvieną trečiadienį nuo 15 valandos per Utenos radiją. Kartojama po 15 valandos žinių ketvirtadienį. Daugiau nei 10 minučių prabėgo po 15 valandos. Labadiena visiems Utenos radio klausytojams. Trečiadienis jau rugpjūčio 5 dieną sveikinasi su jumis ir žinoma su jumis sveikinasi laida Vienas tikslas, viena komanda kartu su Utenos Uteniu. Šiandieną karštą dieną, kaip niekada ir tvankume, atėjo pas mus į studiją vienas augalotas ir barzdotas vyras. Nekas kitas, o Julius Aleksandravičius, 5 numeriu pažymėtas žaidėjas, šiandien langosi pas mus studijoje. Sveikas gyvas, Juliau. Sveiki visi. Gera matyti tave ir iš karto klausimą žvelgiant į tavo šukuosiną, ar ne per karštą? Na, pagal mano šukuosiną, tai manau yra pati tinkamiausia pagal tokį orą. Šiaurės Kaukazo gyventojams galėti tikti iš karto vienas prie vieno ir galėtum būti netgi koks mačahedas. Nu, gal ir galėčiau. Kokia paslaptis tavo barzdos augimo, klausyk, išduok paslaptį iš karto. Nu, nežinau, kažkaip pradėjo nuo mažens augti barzda. Kažkaip. Nuo mažens, tai čia 3 metų kokį. Ne, nu kokių 14-15 gal. Eik tu savo. Nu jo, kažkaip anksti labai. Na kągi, ir... Ir kažkaip, nežinau, pradėjau auginti ir man visai patiko. Nežinau, norėjau gal labiau vyresnis atrodyt. Solidesnis, nu toks, rimtesnis. Kažkas tokio. Kimba merginos į tavo tą veidmainystę tokią? Nu, nebent už barzdos kimba. Už barzdos. Jo. Supratau. Taip, šiandieną su Julium Aleksandravičiu mes kalbėsime apie jo gyvenimo kelius ir klyskelius. Ir jeigu jūs turite klausimų, kurių nėra ypatingai daug, nežinia, ar karštas oras įtakoja, ar vis tik tai jūsų atostogos, bet gerbimieji klausytojai galite drąsiai skambinti šiandieną. Trečiadienį ši laida yra nekartojimo tiesioginis eteris, todėl studijos telefonas Utenoje 64111, miesto kodas 83089. Nuo ketvirtadienį po 15 valandos žinių radio žinių mes jau kartosime šį pokalbį, todėl jeigu klausotės jau ketvirtąją savaitės dieną, galite ir neskambinti. Taip, pradėkime susipažinti su Juliumi Aleksandravičiumi. Juliu, kiek tau metų yra? 20. 20 metų, tai pakankamai jaunas vyrukas ir na, vis tik tai esi dar tas žmogus iš tos didžiosios komandos, kur sudaro na, ojojojoj, čia kiek, 27 žmonės Utenos Utenėje. Ar esi skaičiavęs, kiek iš viso yra Utenos Utenėje žaidėjų? Na, nežinau, užtenka tarpusavio pasižaidimui per treniruotės, nu tai... Dvi komandas galima padaryti, ir tu ar lieka atsarginių žaidėjų. Supratau. Gerai, tai pradėkime tradiciškai nuo tavo jaunų dienų ir kur esi gimęs, augęs ir kokią gyvenimo patirtį esi pasisėmęs. Nu, esu pats kilęs iš Jonavos. Pradėjau lankyti savo, kaip ir dabar mėgstamą sportą, futbolą. Tai nuo antros klasės. Iš karto nusprendė, kad būsi futbolininkas? Nu, ne iš karto, tik tai pradėjau mokintis su pirmu žingsniu į tą karjeros laiptais. Tais. Netraukė kažkokį darbų būrelį ir dar kažkokį kiti užsiėmimai? Mane labiau kažkaip traukdavo sportas kažkaip labiau. Ar yra Jonavoje kur sportuoti būtent tuo laikotarpiu, kai da, tau, tu buvai ten 7-6 metų antrokas ir jau turėjai pasirinkti kažkur tai buvai, kažkokie tai vietos stadionas? Na, aišku, tais laikais dar nelabai buvo tų stadionų, kur galėdavai džiaugtis gerom aikštėm ir panašiai, bet susirinkdom visi prie kiemo, žaisdom už namą ir, nu, nežinau, ne. Žodžiu, tradicija nesikeičia, nes daugelis futbolininkų tai pradėjo, kad kiemo futbolu užsikabino. Kiemo futbolas visą laiką būdavo pati pradžia. Kokie komandos pavadinimą gal prisiminė iš tų laikų? Oi, net nebūdavo, kad tų tikrų pavadinimų. Žodžiu, tiesiog pasiskirstydavom ir žaisdavom, būdavo ir visko, ten ir iki muštynių visai būdavo. Keliese esat mažiausiai žaidę futbolo kieme? Mažiausiai? Tai dviese? Du prieš du, vienas prieš vieną. O kas vartuose, kepurė stovėdų? Tai pats ir poli, ir pats saugai vartus. Ir giniesi. Jo. Gerai, bet tai jų naujiena, tai vis tik tai ne vien tik tai, ko gero, tą futbolą pradėjai vystyti ir buvo kiti dalykai, mokslai, tarkime, kaip tau sekėsi mokykloje? Pradžiai gerai sekėsi. Čia pirmoje klasėje. Nu jo. Rugsėjo pirmąją ypač. Tai šeštos klasės, jo, gerai sekėsi. O po to žiūrėk, rugsėjo antrąją dieną jau Julius ant dvejeto dėjoja. Jo, po to kažkaip gavau pakvietimą 13 metų į Nacionalinę futbolo akademiją.
į Kaune. Aš jau išsigandau, kad pakartotinai lankyti klasę, gavai pakvietimą. Nu ir nuo tada jau kažkaip pradėjau rimčiau žiūrėti į futbolą negu į mokslą. O kas tavo pirmasis treneris prisiminė? Tai aišku, prisimenu Vytautas Stanevičius. Ar susitinkė dar, ar dar jis gainioja vaikus ir mokina futbolą? Na taip, dar praeitą sezoną buvo Lietavos treneris pagrindinis. Šiais metais išėjo, tai dabar, manau, tik tai su vaikais jisai treniruoja ir dirba. 13 metų gavai pakvietimą ir iš tikrųjų, na, pasijauti kaip ant sparnų, ko gero, kaip ir dažnas vaikas, paauglys, tai atrodė, kad pasiekimas aukščiau dangaus ir kaip reagavo namiškiai į tai, kad, na, Julius turėtų, ko gero, jau net ir iš Jonavos išvykti, kad žaistum tai futbolo rinktinėje. Na, aišku, mama dėl to labai prieštaravo. O tėtis tai tiesiog pasakė, rinkis pats, jeigu nori būk Jonavoj, nori važiuok tobulėk toliau. Tai aš kažkaip tėčio paklausiau ir aš važiavau į Kauną gyventi. O mama ašarose ir liko taip? Nu jo, bet pripratau, dabar jau tai mato tik labai retai mane. Supratau. Na ir kaip tau sekėsi tenai, išvykoje? Iš pradžių gal taip nedrasu buvo, kita aplinka, nauji žmonės, nauji veidai. O su laiku tai viską apsipratau jau. Bet buvai dar savo bendramžių, ar na, dabar susitinki tie, kurie iš tikrųjų pasirinko futbolininko kelią ir kaip tu galbūt žaidžia vienoje ar kitoje komandoje ir tenka netgi įvairiausių turnyrų rungtynių metu susitikti su tais, kuriais na, kartu gainioji ir mokėsi to futbolo pradžiamokslio arba pagrindų pagrindinių? Na, nuo pat pradžių, kai pradėjau, kad va, tarp kiemų, kai žaizdom, tai nei vieno gal futbolisto net nelykė. O šiaip, kur va, akademijų, kai būdom visi, kur žaisdom už jaunimo rinktinės, tai jau dabar yra lygoj, susitinkam, susimatom, pašnekam. Tai va. Iš tos pusės pradėjai, na, iš tikrųjų tokį pakankamai rimtą savarankišką gyvenimą. 13 metų jau, na, vis tik tai turėjai kažką tai spręsti už save, priimti kažkokius tai vienokius ar kitokius sprendimus ir pakankamai greitai susiformuoji kaip savarankišką asmenybę. Ir ar buvo kažkokių tai sprendimų, ypatingai galvant apie futbolą, kurių tu galbūt gailiesi ir nepasirinkai vienokio ar kitokio pasiūlymų, vienokios ar kitokios galbūt komandos pakvietimo ar kažkokios tai pozicijos? Na ne, kažkaip ir nebuvo tai tokio kažkokio nusivylimo, kad blogai pradėjau kažką daryti. Nežinau, kažkaip viskas gerai, buvo aišku, viską mums duodavo tuo momentu. Aprengdavo nuo kojinių iki viršaus, viską duodavo. Tu valgyti. Tik tai žaisk futbolą, treniruokis ir tobulėk. Tu atsidok futbolą ir viskas. Kokiai pozicijai žaidėjai būtent prisiminus tą jaunimo rinktinę? Gynėjas buvo. Kaip ir dabar? Taip. Vidurginės. Kodėl tau, ar tau lipo ta pozicija, ar pats kažkaip tai, na, nesamoningai pasirinkai ir po to pripratai, tiesiog nebenorėjai galbūt atakuojantį žaidėjas būti, ar na, nežinau. Na, nežinau, čia treneriai gal pamatė, kad esu kovingas. Charakteris mano toksai, gal toks azartiškas labiau, kad moku toks griauti labiau ir, nu, nežinau. Treneriai taip nusprendė ir man visai patiko šitą poziciją. Griauti kuria prasme dabar? Ar žaidėjai turėjai griauti, ar žaidimo sistemą turėjai griauti? Nu, žaidimo sistemą, jo. Visai. Galima ir žaidėją kartais nugriauti, kada reikia. Ir blogiau nebūna nuo to. Jo. Kalbant apie tavo statistiką, kuri iš tikrųjų labai įdomi ir teko pačiam skaičiuoti laiką ir minutės, esi antras pagal pražaista minučių kiekį, kalbant apie šių metų, 2015 metų komandos sezoną, tai yra 1533 minutės tavo žaisto žaidimo aikštėje. Pakankamai daug laiko praleidai, vadinasi tavimi treneris, tikrai pasitikė. Nu, taip, ačiū labai didelis jam, kad manim pasitikė ir leidžia atstovauti. Kalbant apie rezultatą, vis tik tai, na, norėtųsi jo gražesnio, dabar absoliutus nulis ir teko tau vis tik tai, na, kažkaip tai, galvojant apie kitą sezoną ar praėjusius sezonus, kažkaip tai būti rezultatyvesniu. Na, nežinau, mano tokia pozicija, vidurio gynėjas esu, tai... Labai komandos spolimo nesukursi. Jo, man reikia pradėti pačiam vystyti ataką, na, nebent kada treneris leidžia man eiti standartinės pozicijas, kada reikia mušt galvą iš kampinio arba iš standartinių padėčių, o tada
tada kartais ir turiu progų pasižymėti. Dažniausiai tu pradedi ataką, o tai reiškia, kad netgi ir nedaug die gavus įvartį ir na, tiesiog pelinius priešininkų komandai įvartį pats išmuši, ko gero, dažniausiai kamuolį iš centrinės aikštės vidurio. Ar ne? Ne, taip nebūna. Taip nebūna? Ne. Nepradedi atakos? Ne. Gerai, tai Julius Aleksandravičius, penktasis numeris šiandien Utenos Utenio žaidėjas lankosi pas mus ir dabar, Juliu, pakalbėkime truputėlį ne apie futbolą, apie tavo asmenybę grinai. Esi sakė, kad azartiškas, na, užsidegantis ir pakankamai energingas žmogus. Tai kur ta energija eikvoji, nekalbant apie futbolą aikštelę? Tai visur leisdavau savo laiką. Krepšinį mėtydavau, lakstydavau po kiemus. Nežinau, ne. Būdavo toks azartiškas, visur laipėdavo į medžius. Neprisidirbdavai, klausyk, kai toks azartiškas būdavo ir pakiemus lakstydavai. Būdavo visokių nesąmonių, kad ir galvą prasiskeldavo ten. Į ką prasiskėlė į galvą? Vat papasakok dabar. Oi, buvo visur. Į kurią vietą atrenktas esi? Visur. Visur aš esu prasiskėlęs. Labiausiai tai gal esu nukritęs nuo stagelio, atsimenu, kada mažas buvau. Daugiabučių, kai būna į laiptinę, kokią. Jo. Taip. Kažkaip sugalvom žaisti kaip ir gaudinių, kažką tokio. Kažkaip šokau, paslydau, sikabinau ten kažkaip ir nukritau tiesiog ant nugaros ir galvą prasiskėliau. Jo, nedaug betruko, kada ir futbolą būtum nežaidęs. Jo. Bet ačiū Dievui, kad na, toks sumušimas, nepaisant to, vis tik tai neatneša didesnių traumų. O kaip futbolo aikštelėje su traumomis? Ar esi susidraugavęs ir galbūt tave saugo kažkokia taip vaizda, kuri neleidžia tavęs, na, kad nedaug Dievui pasigautum tą traumą? Ne, kažkaip ir kaip ir rimtos traumos tai net neturės. Va, turėjau gal tik vieną va, menisko operaciją turėjau. Bet šiaip su traumom kažkaip džiaugios, kad nepatiriu tų traumų. Utenos Utenio komandoje yra nemažai žaidėjų, kurie yra traumuoti. Ne per seniausia prieš keletą rungtynių Robertas Freidgeimas ir kitų yra. Ar aplankote, na, tuos, tarkim, dabar jau žmonės, kurie gydosi ir, na, vis tik tai neišbėga į žaidimo aikštelę ir kažkaip tai skiriat jiems didesnį dėmesį galbūt kaip futbolininkai ar tiesiog nekreipi dėmesį, ai, ne man koja čia patemta ir einiu aš savo keliu? Ne, tai aš kiekvieną dieną pasidomėm, kaip tau koja, kaip jautiesi, kada išbėgsi aikštį, o vėl norisi, kad sugrįžtų kartu su komanda įsilietui į mūsų treniruotės. Sulčių pakelį padovanojat. Nu taip. Kartais pasitaiko, taip. Jo. Gerai, tai dabar, Juliau, pasakykit man, vis tik tai tavo karjera, na, tokia įsibėgėjanti ir dar viskas laukia tavęs prieš akienį, kaip pats minėjai, vos tik tai viso labo 20 tau metų yra. Ir ką esi nuveikęs futbolį jau? Kokiuose komandose tau teko žaisti, kur sezonus praleisti ir galbūt net galėtum pasidžiaugti ir pasididžiuoti kažkokiais tai kitais pasiekimais? Žinau, kad jaunimo rinktinėje esi žaidęs. Jo, labiausiai iš tų, tai, kur esu keliavęs po Europą, tai su rinktinėm labiau. Po to buvau. Kokie šalies, su kokia komanda labiausiai įsimintinos rungtynės tau buvo? Įsimintinos rungtynės kokios buvo? Tai nežinau, tos pirmos gal tokios, kada vyko čia Lietuvoje Europos čempionato finalai, U19. Tai va tada tos pirmos rungtynės, kada reikėjo su Olandai žaisti. Tada jau buvo toks jau rimtas jaudulys. Ir koks jausmas, na, Olandijos rinktinėje ir patys Olandai garsėja, kaip tikrai turintis gilias tradicijas futbole ir na, vis tik tai komanda viena iš rimtesnių, o atrodo, kad ir bendramžiai, bet ko gero ir na, futbolo technika visai skiriasi nuo lietuviškosios. Taip, iš pradžių žinom, kad tikrai atvažiuos aukšto lygio komandos, vis tiek finalas, 8 komandos tik tai, tai žinom, kad su kiekvienu varžovu bus sunku kautis. Tai mes kaip lietuviai esam, tai pradėjom, aišku, nuo gynybos kaip visą laiką. Bet to pasikoje po to mes prasileidom įvartį. Po standartinės padėties kažkai 45 minutę išlyginom. Ir turėjom galimybę, aišku, progų, kai įsiveržti į priekį. Po to gavom įvartį, jie įsiveržė į priekį 2-1. Ir po to Gratas Irgedas, pamenu, kada vienas išmaudė 3 žaidėjus ir įmušė įvartį, lyginamą įvartį. Tada buvo tikrai nerealios emocijos. Visas stadionas ošė, plojo tiesiog. Buvot pakylėti.
neapsakoma, buvo dar tokio jausmo nesu gyvenime patyręs. Na, viskas ateityje ir ko gero tikrai dar geresnį jausmą aplankys, kada galėsite pelnyti tiek įvarčius, tiek ir, žinoma, sulošti savo svarbiausius rungtynes. Jeigu tokį pafantazavus tokį dalyką, tavo manimo, kokios tavo svarbiausios būtų rungtynės, su kokia komanda, galbūt net ir rinktinė, prieš kurią tikrai žiauriai norėtum laimėti ir netgi būti vienas iš komandos favoritų, puikiai, na, tiesiog gintis ir būti labai labai naudingas savo komandai. Kažkokia rinktinė? Turi kažkokią viziją tokią? Taip, prieš kiekvieną rinktinę noris laimėti. Ir bet tavo tai svarbiausia tokia principinė kova, jeigu tai pafantazavus, kokia būtų, su kokia rinktinė? Zimbabvė? Ne, gal kokius. Nežinau, gal kokius ispanus gal. Prieš ispanus kokius? Jo. Nes dabar labiausiai, manau, ispanai nuvertina savo varžovus, pavyzdžiui, tokie kaip mažas pati šalis komanda, būna. Pati komanda, pati rinktinė jau nuvertina. Tai? Jo, galvoja, kad va, mes čia tokie ir tokie, mes čia įveiksim lengvai ir... Jie visi Teodorai įsivaizduoja, čia jūs tik tai jautukai tokie, tai? Jo. Gerai, Julius Aleksandravičius, penktasis numeris Utenio gynėje šiandieną svečiuojasi pas mus ir žinoma galite pateikti klausimus Juliui artimiausiu metu. O studijos telefonas Utenoje 641-11, miesto kodas 8389. Juliu, na, kaip tu atsidūrėjai Utenoje ir Utenos Utenio komandoje? Ko gero, pats pirmasis sezonas, ar jau buvai pernai? Ne, pirmas šitas sezonas. Pirmasis sezonas iš karto A lygoje ir kokie įspūdžiai, kokie jausmai atsidūrus čia, na, Utenoje ir šioje komandoje? Na, atsiradau čia, tai pradžiai sulaukiau Mindaugo Čepo pakvietimo po rinktinės. Ir galvo, nu, ir kažkaip net nesvaršiau. Mindaugo jums teko jau rinktinė bendrauti. Taip, teko. Ir kažkaip net nesvaršiau, ar ten kažkur kitur, ar dar kažkur, bet tiesiog man norėjau, kad tos pas šitą trenerį būtent būtų šitoj komandai. O miestas, komanda, tai iš pradžių gal taip jaučiaus nejaukiai, irgi vėl. Kas lėgė tave? Nu, vėl ta kita aplinka, kiti žmonės, vėl reikia susipažinti, bendrauti, bet po kurio laiko apsipratau ir dabar jaučiuos kaip savo šitoj komandai. Ar nieko netrūks, ar, na, norėtum kažką tai, kad būtų daugiau galbūt, na, kažkokios tai buities sąlygos, gyvenimo sąlygos, maisto įvairovė, ar pramogos kažkokios, tai ko tau ko pasigendi Utenoje pačioje? Utenoje nežinau, aš kaip pats iš Jonavos esu, tai man Utenoje visko užtenka. Sąlyginai panašus, bet mes nesam taip arti Kauno, kad galėtum nuvažiuoti vakarė papramogauti kur nors. Na, taip, bet užtenka visko, kad viską reikia su futbolu, į futbolą atsižvelgti, nei pramogauti, nei ką. Aišku, kada yra laisvas laikas, laisvos dienos, tai Utenoje, aišku, gali nuvažiuoti ir prie ežero, pasibūt, nes čia tikrai daug ežerų yra. Teko kur nors jau įmerkti kojus, ypatingai, kai dabar karštos dienos prasidėjo? Nu taip, kiekvieną dieną važiuojam prie tvenkinio ir ten užtvanką, nežinau. Tai kiekvieną vakarą nuvažiuojam, pavalgio kur nors ir įmerkiam kojas biškį. Prabilai apie maistą, tai dabar pasakyk, brolyti, koks mėgstamiausias tavo patiekalas, ar tradicinė vištiena su makaronais vis tik tai yra tavo taip pat racione, kaip ir daugelio kitų Utenos Utenio sportininko? Ne, jau, tie makaronai su vištiena, tai atsibosta labai greitai iš tikrųjų. Aš šiaip tai labiausiai mėgstu, kada būnu čia Utenoj, tai nuvažiuoti žaryje skaniai pavalgyti. Kas ten tavo labiausiai patinka? Koks patiekalas tavo numeris vienas, kurį įvardytum ir nepasirinkęs meniu, galbūt jau turėjai savo ir pasakai iš karto užsakymą. Nu jo, dažniausiai tai bulvinis blynus mėgst. A taip, su grietinė. Jo, su grietinė, su druska, pipirais ir su kolos buteliuku. Super, privalgęs, gali tada pasivaikščioti ir po miestą, tai klausyk dabar, ar jau susipažinai su dienos merginom? Nu, vasara toks metas, kada reikėtų susipažinti ir vis tai turi savo antrąją širdies puselę ir į kitas nesidairai. Ne, neturiu kol kas dar. Aha, merginos, sukluskite, Julius Aleksandravičius išpuoselėta barzda laukia jūsų pasiūlymų. Visai nieko būtų, ką? Nu jo, būtų fainas. Kokios merginos tau patinka, Juliau? Turėtų žmogų šalia. Juliau, kokios merginos, jeigu mes prabilome apie tai, kas tau labiausia prie širdies, kokios
Man prie širdies, tai šviesas, gal blondinė. Blondinė, na, taip, pats tamsus, barzdotas, tai kaukazietiškos išvaizdos vyrukas, tai turėtų tikrai šviesiaplaukis derinti merginas. Taip, ko gero, pats metas jau mums truputėlį padaryti ir muzikinę pertraukėlę, ir šioje vietoje mes visą laiką svečio pasitėraujame. O kasgi skamba tavo automobilyje, radio imtuve, ausinuke, arba tiesiog galbūt net ir telefono ringtonas padarytas su ta muzika. Ir šiandieną Julius pasirinko tokį kūrinį, kurį mes neturėjome, o po to sako, na tai tebūnie, sako, tada pasiklausom, kas yra ant bangos, o ant bangos Juliui yra dar ir Sel. Taigi klausomės Sel kūrinio Tu tik mano, ko gero skiriamas uteniškiai blondiniai šis kūrinys ir iš karto po jo reklama, po reklamos vėl teirausimės Juliaus jau pateiktais jūsų gerbiami klausytojai klausimais. Taip pat noriu priminti, kad jau rytoj laukia ir rungtynės Utenos Uteniais prieš Marijampolės Sūduvą. 17:30 Utenos Utenio stadione taip pat tradiciškai kviečiame visus anksčiau ateiti. Nuo 16:30 jūsų lauks Utenos Utenio šeimos zona. Bilietus platina tiketa, nuo mes čia laidoje vienas tikslas, viena komanda kartu su Juliumi Aleksandravičiumi. Populiariausias pasaulio žaidimas futbolas pristato. Utenos Utenio radio laida vienas tikslas, viena komanda. Kiekvieną trečiadienį nuo 15:00 per Utenos radiją. Kartojama po 15:00 žinių ketvirtadienį. Nacionalinis bardų festivalis Purpurinis vakaras Anykščiuose. Koncertai, spektakliai, poezijos skaitymai, susitikimai su menininkais rugpjūčio 13-15 dienomis. Generalinis rėmėjas Mercedes-Benz. Informaciniai rėmėjai LRT televizija 15min.lt žurnalas Veidas. Bilietus platina bilietai.lt. Atrask ir pajusk festivalio dvasę.
Dėmesio, dėmesio, dėmesio. Rektoma. Norite pirkti ar parduoti automobilį? Rektoma. Kviečiame į Utenos automobilių turgų. Rektoma. Jono Basanavičiaus gatvė 2H Utena. Rektoma. Telefonas pasiteirauti 8698-208-23 arba Utenoje 587-26. Smulkesnė informacija internete www.rektoma.lt. Kviečiame į Utenos automobilių turgų. Rektoma. Negavote čekio? Žinote, kur slepiami mokesčiai ir atlyginimas mokamas vokeliuose? Matėte prekiaujant kontrabandinėmis prekėmis? Paskambinkite pasitikėjimo telefonu 1882. Valstybinė mokesčių inspekcija. Super fiesta! Programoje dalyvaus Vytautas Šiškauskas, Audrius Janonis, Monika Linkytė, Ego, Mango, tautinis brendas, Mad Money. Renginį ves grupė Husarai. Susitikime Rugpjūčio 8 dieną, šeštadienį, Molėtų vasaros estradoje. Tinklinio mėgėjų dėmesiui. Šiuo metu Rugpjūčio 22 dieną 10 valandą Utenos Adolfo Šapokos gimnazijos stadione vyks atviras Utenos rajono vyrų ir moterų paplūdimio tinklinio 3-3 varžybos, skirtos Utenos DSC taurį laimėti. Dalyviai registruojasi 22 dieną iki 9 valandos 45 minučių. Utenos radijas. Muzika, reklama, pramoga. Utenos radijas. Klausotės Utenos radijo. Utenos radijas. Utenos radijas. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego. Utenos futbolas pristato. Utenos Utenio radio laida Vienas tikslas, viena komanda. Kiekvieną trečiadienį nuo 15 valandos per Utenos radiją. Kartojama po 15 valandos žinių ketvirtadienį. Karštoje studijoje laida Vienas tikslas, viena komanda. Karštas ir pašnekovas šiandieną pas mus svečiuojasi Julius Aleksandravičius, penktasis numeris. Juliau, ar vis tik tai tokiame karštame ore taip pat vyksta treniruotės ir papildomų krūvių kažkokį tai dirbate prieš rydienus rungtynės? Na, šiandien bus vakare prieš varžybinę treniruotę, varžybų laiku. Tai yra 17 valandą 30 minučių, tai prasidės treniruotė daug mažai? Ne, 6 valandą rinkti. 6 valandą. Pusi 7 pradėsim treniruoti. Dar bus pakankamai karšta, kaip nusiteikęs, daug skysčių reikės išgerti ir bėgti krusiuką kokį. Na taip, stengiamės, kuo dažniau atsigert. Aš šiaip nežinau, nebus labai intensyvi treniruoti, aišku, sužadinsim tik tai greitasias skaidulas ir viskas. O klausyk, vis tik tai, na, kas tau labiausia prie širdies, ar yra fizinio pasirengimo kažkokie tai treniruoti, kada reikia, na, ištvermės kažkokie tai pratimai, kilnoti kažkokius tai sunkumus, o galbūt bėgti krosą, o galbūt tai aikštėje atidirbinėti kažkokius tai gynybinius palamosius pratimus. Na, nežinau, šiaip realiai man viskas patinka. Bet gal labiau tokia... O kas nepatinka? Vikrumui, staigumui kažkas tokio. Vat tie dalykai gal labiau patinka. Ką galėtum patarti, tarkim, kažkokiam tai Utenos Utenio fanui, futbolininkų, na, norinčiam tapti žmogui, kokį nors vikrumo pratimą? Ką reikėtų padaryti? Vikrumo? Taip. Na, net neįsivaizduoju vikrumai čia. Visokius estafečių yra. Net nežinau. Nubėgti, atnešti, paimti, paduoti? Na taip, visaip galima sugalvoti visokių estafečių, nubėgti, paimti, atnešti, ten, apibėgti ant stovelius, ten dar kažką peršokti per barjerą, perlis per barjerą ir panašiai. Na, žodžiu, prisigalvoti galima visko. Galima sugalvoti.
Ką labiausiai tau patinka vis tik tai, na, su komandos draugais kitą kartą vyksta ir lažybos įvairiausios. Tiesa, ypatingai dažniausiai gal po treniruočių, kada, na, lošiama iš vienokio ar kitokio kažkokio tai sutarto daikto, dėl ko labiausiai ir kokį pratimą reikėtų atlikti iš lažybų. Spardot iš aikštės vidurio galbūt, ar ką nors kitą dar? Na, būna kartais, kad nuo 16 pataikyti reikia viršutinį virpstą. Ten iš kokių 5 smūgių, ar iš 3. Ar pataikai? Na, būna iš 3, 2, arba kartais iš vis nepataikai. Nu, čia kaip kada pasiseka. Kas dažniausiai pataiko tokios lašybose? Tai gal treneris Rolandas Džiaukštas, kuris kiekvieną dieną patreniruotės. Šokolado batonėlių prisirenka iš jūsų, taip. Taip ir gyveno Rolandas Džiaukštas. Linkėjimai jam, na, ir žinoma, visai kitai Utenos Utenio komandai. Gerai, jau rytoj tavęs laukia vėlgi išbandymas rungtynės Utenos Utenį, ne tik tai tavęs asmeniškai, bet ir visos komandos. Ir čia tam reikalingas ne tik tai vieno žmogaus fizinis pasirengimas ir nusiteikimas, bet ir visos komandos. Ir dažnai tenka taip, kad, na, atrodo, komanda prieš rungtynės yra nusiteikusi, bet žiūrėk per ilgai per traukėlę, kada vyksta žaidimai žiūrovams, įvairiausios atrakcijos, gaunate pakankamai daug velnių nuo Mindaugo Čiapo ir tenka strateguoti, pasitempti arba vienas kitam paraginti, kad, na, nemiegam, kad pirmin, padarom kažką, tai kas maksimaliai turėtų būti įvykdoma. Na, tiesiog po pirmo kelnio bandom viską apibendrinti, padaryti išvadas ir ką reiktų pakeisti, kai antram kelniko nepadarėm per pirmą kelnį, gal kitokią taktiką pasirinkti, tokį žaidimo braižą. Na, nežinau, šiaip velnių kaip kada gaunam. Pats asmeniškai esi, na, tiek prisidirbęs, kad patarkavo užpakalį. Būna kartais, kad per ilgai kamuolį laikai, kada reikia sužaisti vienu lietimu, sužaidi dviem arba trim, va tokiu įspėjimu dažniausiai. Esi pats, na, kaip ir minėjęs, pakankamai mūsų karšto būdo, tai ko gero pateikė ir vėlgi tam tikrą statistiką ir Julius Aleksandravičius turi jau 3 geltonas korteles, tai kokios bėdos, o galbūt, nežinau, džiaugsmai ir ar pelnytosios visos teisingai yra geltonos kortelės, kada tikrai reikia galbūt komandai kažkokio tai, na, ir priešininko sustabdymo neleistinu būdu ir tokiu būdu užsidirbama yra ši kortelė. Na, nežinau, gal čia... Gal ir teisėjas suklysta, gal ir aš suklystu tuo momentu. Na, bet net neatsimenu, kad aš gavau tas korteles, tiesiog stengiuos žaisti ir negauti jų. Iš karto, vat, galbūt keliaukim link klausimų ir štai Nerijus teiravosi, kiek per karjerą esi gavęs raudonų kortelių, 2 geltonos, po to raudoną nesiskaito, tai esi gavęs raudonų kortelių per savo karjerą? Jo, gavęs vieną. Ką prisidirbai? Tai ten jokie šoko vienam varžovui, kuris iš nugaros bandė mane pastumti kažkaip. Nu, pastumti jo. Alkūnė. Sužaloti ir panašiai, tai to net leidau savo ir kažkaip pats pradėjau ir ten susistumdėm, visi subėgo į aikštę ir iškart tiesiog gavau raudoną kortelę. Ar piktas išėjai tada į persirengimo, na, kažkokius tai kambarį ir sudaužiai kokį spindelę, ar dar ką nors kaip emocijas išleidai? Tokių dalykų neverta daryti. Tai ką, keliaukime link klausimų. Laimonas teiraujasi, ar sunku būti komandos ramščių didžiosiomis raidėmis netgi, tai ko gero iš tikrųjų esi tas vienas iš pagrindinių komandos polių, ant kurio laikosi Utenos Utenio visą struktūrą, kaip suprantu, žaidimo metu. Na, nežinau, ar taip neįvardintum? Kaip pasakyti ramstis. Aišku, kada polėjas praranda kamuolį, jisai žino, kad už jo nugaros dar stovi saugai. Kada saugas jau praranda kamuolį, tada saugas žino, kad jau gynėjai. O kai gynėjas praranda? Tada jau gynėjas praranda kamuolį, jau... Tada vartininkui belieka žegnotis, taip. Kad grėsia didelis pavojus, kad gali prasileisti į vartį. Pripažink, ar laikai sukryžiavęs pirštus, kad nepakliūtum į šauktinių sąrašus? Taip, 20 metų, tai iš tikrųjų tau aktualus klausimas. Na, buvau gavęs laišką. Pasiūlymą tokį, tai pabūti 9 mėnesius tarp rimtesnių vyrų nei Utenos Utenio komandą. Jo, galvau, bet ten iki kitą pusę jau ten labai toli ten buvo. O svarstai, kaip susiklostytų tavo futbolininko karjera ir iš tikrųjų, na, tavo nuomonė apie būtent šią karinę tokią situaciją ir paniką, pavadinkime, kada vėlgi turime, na, tiesiog atkurti tą kariuomenę. Kaip pats elgiesi ir kaip žvelgi šį klausimą? Na, nežinau, net, nu, manau, aišku, visų pirma,
galima iš šitos situacijos ir kažkaip įsisukti, kad nepakliūti tą kariuomenę. Na čia vienu perdavimu, vienu prisilietimu maža bus. Na taip, kaip nors. Reikėtų, na, bus sunkiai sergantis, bet galėsi žaisti už tai. Nu, jo. Ko gero taip juokaujant. Įvartis, kurį gali pavadinti savo karjeros įvarčiu, ar jisai buvo, ar jisai tik tai bus, ir mesgi vėlgi galim pafantazuoti, kokio norėtum realizuoti įvarčio, kad, na, sakytum, velnės, va čia mano auksinė žuvis yra, čia mano įvartis. Na nežinau, to tokio nebuvo. Labai įsimintino mano tokie įvarčiai, tai visi būdavo į standartinių padėčių dažniausiai. O šiaip, jeigu norėčiau, kad jisai koks būtų, tai... Galvai virpsta ir tada atsimušęs, tada į kamulį pataikai ir tada į ribinį. Ne, nežinau, gal kai žaist jau už kokią vyrų nacionalinę rinktinę su kada nors gal su kokiais ispanais. Ir paskutinę minutę, 90-ą, plius pridėtas 3 minutės ir muš tada lemiamą tą paskutinį įvartį su galva. Super, klausy. Ar tikrai svajoji vyrų rinktinę ir yra šansų tau pakliūti, Juliau? Taip, kiekvienas mano futbolininkas svajoja patekti į vyrų rinktinę. Ir manau, reikia kiekvieną treniruotę stengtis ir dėt pastangas į tai, kad treneriai pastebėtų ir tu atsidurtum toj vyrų rinktinį. Bet dabar rinktinė nėra pati geriausios formos, arba bent jau jinai to neparodo ir dažniausiai pažvelgus į vienokį ir kitokį futbolo gerbėjo reakciją, tai atrodo, kad ar ten federacijoje kažkokios bėdos, ar pačioje rinktinėje kaip atsvertinė? Tai federacijoje, manau, ten visą laiką bėdos buvo ir bus. O šiaip nežinau, rinktinė dabar kiek yra ir daug jaunų veidų ir žinomų veidų, su kuriais irgi žaidžiau tose jaunimo rinktinėse, manau vis tiek dar po kokių 2 metų, manau tikrai ta rinktinė pajaunės ir visi susižais ir manau tikrai parodys rezultatus. Tai federacijos, na, vadovo vardas toks pat kaip tavo, ar negauni kažkokios protekcijos? Ne. Ne, niekur. Nesikreipi, Juliau, sveikas, aš Julius. Ne. Prieš kurį šių metų A lygos puolėja sunkiausiai yra gintis, jeigu paėmus šį Utenos Sutenio stadioną 2015 SMS kredit A lygos rungtynės. Koks yra tavo priešininkas numeris vienas ir netgi viduje jauti pareigą dar labiau pasitemti prieš tą žaidėją? Tai nežinau, Beniušis gal. Kurioje komandoje jūs žaidžiate? Kruojai. Pakruoja Kruojos, taip? Beniušis, Rimkevičius ir gal ir Šakijanas toksai labiau. Kieti riešakėliai tokie. Įdomesni veidai. Mhm. Taip, teko žaisti Lietuvos jaunimo rinktinėje, prieš kurią kitos šalies rinktinė patiko žaisti labiausia, ko gero minėjai ir išskiriai Niderlandų komandą, taip, ir kuri rinktinė paliko didelį įspūdį savo žaidimo tau jau, na, pašvelgus viską jau. Labiausiai vokiečiai patiko. U19, kada buvom Ispanijoje irgi atrankos turė. Tai vokiečiai labiausiai iš visų. Mes buvom grupiai vokiečiai, ispanai ir danai. Tai labiausiai iš tų gal vokiečiai paliko. Kas labiausiai imponavo būtent jų žaidime tau? Na, nežinau, tas greitas kamulio vaikščiamas iš vienos pusės į kitą, kraštinių pasijungimai, daug skersų, iš toli smūgioja. Nu, nežinau, tiesiog buvo kažkas tokio nerealaus. Kiek per karjerą esi gavęs raudonų kortelių, mes įsiaišinom, ar esi įsimušęs tiksliau įvartį į savus vartus? Savus, kad ne, man ros nelabai. Ne. Ir neplanuoji? Nenorėčiau to patirti. Taip, truputėlį tokia gėda turėtų būti vietoj džiaugsmo. Jo, nemalonus jausmas būtų. Ar teko, na, vis tik tai galbūt pačiam matyti žaisti toje komandoje, kur žaidėjas įsimušė savo įvartus? Na tai būna tokia. Dažnai pasitaiko. Būna. Rytoj rinktinės su Marijampolės Sūduva, kaip įvertintum šią komandą ir ar reikalingas tau vėlgi specialus pasiruošimas, galbūt kažkokius tai bemėgios naktys, ritualai ir žegnojimais išbėgant į aikštelę, čia pagelbėtų tau? Na nežinau, neturiu tokių kažkokių išskirtinių pasiruošimo būdų, kad ten melstis ar ten dar kažkas. Nežinau, tiesiog ruošiuos kaip ir prieš kiekvienas varžybas, leidžiu savo ko daugiau palisėti
Šiaip nežinau. Komanda. O kaip atrodo, Juliau, tavo poilsis? Įsitėsi lovoje, pasiimi kažkokį tai žurnalą, kryžiažudį, galbūt žiūri televizorių, galvoji apie žarijos bulvinius blynus. Kame čia jinai turėtų, kaip idealus Juliaus Aleksandravičiaus poilsis? Koks tai turėtų būti paveikslas? Tai įsimiegi iki tam tikro laiko, kada pakelia. O to... Atsidarai kamštį kokį gėrimo, praveri. ne, po to ką. Po to jinai nusiprūsi, apsiprūsi biškį. Tada, nežinau, kažką užvalgai pusryčių. Ir tiesiog ilsiesi lovoj, leidi ko daugiau. Leisi paklausti, o kur rytinė mankšta? Na, rytinės mankštos. Jeigu nereikia, tai jas daryti. Žodžiu, da, tokių patempimo, pratimų, pritupimų kažkokių, tai nes, jeigu galima ilsėtis, tai ir ilsėsi drypsai lovoje ir tiesiog leidi savo smagiai gyvenimo laiką. Juliau, ar kaip tavo manimu susiklostys rytdienos rungtynės, žinoma, ar galėtum būti dar orakulu, esi atspėjęs kažkokių tai rungtynių rezultatų ir na, gali kažkaip tai lemti tokią nujausti? Na, manau, kad 1-0 laimėsim. 1-0? Taip. Kurią minutę? Minutę? Tai ar tai 90-oji minutė ir pridėtas laikas bus? 70-ą bus. 70-ą minutę. Kas įmuš įvartį iš Utenos Utenio? Kas įmuš? Pats norėčiau visai įmuš. Julius Aleksandravičius, be jokios abejonės, nes būkime kuklus, bet vis tik tai žvelkim teisybę į akis, taip. Įsiminkite tą penktąjį numerį, kuris rytoj išbėgs į aikštelę ir 70-ąją minutę įmuš įvartį į būtent Marijampolės Sūduvos vartus. Taip, dar kartelį primenu visiems radio klausytojams, futbolo fanams ir gerbėjams. Rytoj rungtynės Utenos Utenis prieš Marijampolės Sūduvą Utenio stadione. Rungtynių pradžia lygiai 17:30, tačiau rytoj puikus oras, o tai reiškia, kad tradiciškai kviečiame visus ateiti anksčiau, nuo 16:30, jau jūsų lauks Utenio šeimos zona. Bilietus platina tiketa, bilietus taip pat galėsite įsigyti ir 1:30 iki rungtynių stadiono kasoje. Nu, žinoma, ilgosios pertraukos metu laukia jūsų ir puikus prizai, kada galima būti įmušti ir iš aikštės vidurio, pasivažinėti, ko gero, Kia automobiliu, na ir žinoma, kiti malonus surprizai ir staigmenos. Beje, kalbant apie tos žaidimus, kurie vyksta Utenos Utenio stadione ilgosios pertraukos metu, kiek kartų esi išmėginęs išmušinėjai kamuolį ilgiausiai, na, kad kamuolys nenukristų ant žemės? Nežinau net kiek ilgiausiai iš tikrųjų. Na šiaip, dažniausiai tai prieš treniruotę, va kartais, kad būna. Va išeinam su Darium dviese prieš treniruotę, kaip 30 minutes, va pažongliruot, nu, nežinau, žongliruoju gal 10 minučių, pailsi vėl žongliruoju 10 minučių. Čia su Darium Kozubovičiu, turiu menį, taip? Taip. Ir vienas kitam, na, pasispardo, taip, na, taip, kamuliuką. Tiesiog va, pajaučiam kamuolį, biškį šiek tiek ir viskas. Ką galėtum palinkėti Utenos radio klausytojams, Utenos Utenio fanams, kurie jau rytoj susirinks stebėti tavo šou? Nu ką, aišku, visų pirma, visus kviečiu palaikyti savo miesto komandos ir tikrai pažadu, kad bus įnirtinga kova. O ir belieka tik tai tikėtis, nes kas jau kas, bet šiandieną Julius jau nusiteikęs vykti į treniruotę, šiandieną pas mūsų studijoje žiauriai karšta, todėl iš tikrųjų toks ir pokalbis galbūt kitiems atrodys, kad aš tempiu iš Juliaus žodžius, bet jisai pakankamai energingas, baigė jau sumagyti ir telefono rankose, žodžiu, vyrukas nusiteikęs šiandieną smagiai, net ir žiauja. Taip. Ačiū, Juliu, kad apsilankiai šiandieną pas mus. Neperkais, kai treniruokis ir rytoj 70-ąją minutę įvykdyk savo pažadą visiems klausytojams. Sutariam. Ačiū Jums už pakvietimą, buvo malonu. Taip, tai buvo laida Vienas tikslas, viena komanda. Susigirdėsime jau rytoj, kartojimas po 15:00 žinių, o žinoma į rungtynes gyvai kviečiame 17:30. Populiariausias pasaulyje žaidimas futbolas pristato Utenos Utenio radio laidą Vienas tikslas, viena komanda. Kiekvieną trečiadienį nuo 15:00 per Utenos radiją. Kartojama po 15:00 žinių ketvirtadienį.